Tai didžiausia problema yra, kad žmonės negali suvokti to mRNR skirtumo nuo ten Nuo standartinės. adenovirusais Jo. pagrįstos vakcinos ir taip toliau, ir tas susirgo, žinai. Tu susirgi lipo skiepo tol, kol tavo imunitetas nesusiformavo pilnas. Tu netgi paskiepytas galėsi susirgti, prasirgsi lengvą formą. Taip. Vakcinos realiai nepadaro tavęs atsparaus visiškai virusams. Tai tu gausi tą virusą, ta prasme, tu greičiau jį įveiksi savo kūną. Ir tos vakcinos, ką jos padaro, ta prasme, reakcija vis tiek turi būti, nes Taip. mRNA priverčia tave gaminti tą baltymą, į kurį paskui organizmas sureaguoja su savo gamindamas antikūnius ir puola jį. Tai tą patį mRNR ir jį puola. mRNA būtent daro, Jo. jo. Ten adenovirusai, tai greičiausiai ten, nežinau, kaip ten tiksliai jie veikia, bet biški kitaip, senoviniu būdu, man atrodo, veikia. Tai va, tai žmonėms, jeigu jie tiki, kad ten yra, kaip pasakyti, sukelia autizmo vakciną, Jo. žinai, tenai, kad gyvsidabrio yra pridėta, žinai, kad Ar ten yra vaikų, pridėta kūdikių. aliuminio ir taip toliau, taip toliau, taip toliau, arba kaip ten kepenis buvo išsireiškęs, aborto liekanų, net Jo. kaip beždžionių, žinai. Tai Taip. jeigu žmogus tiki tuom, tai kaip jis gali patikėti, kad ten to sudėtingų biologinių procesų, kurių mes papasakojom, kad gaminasi baltymas, į tą baltymą žmogaus imuninė sistema sureaguoja ir pasigamina antikūnius, kurie moka neutralizuoti to baltymą, kuris reikalingas virusui prasiskverbti į ląstelę. Jo. Aš dabar galvoju, elementariausia metafora būtų, o dabar atėjo į galvą, paaiškinti mRNR taip pat tokia būtų maždaug. Jeigu, tarkim, virusas yra mašina, tai jau, tarkim, tas RNR, baltymo atšaka, tarkim, yra mašinos numeriai. Ratai. Ne, numeriai, sakyčiau, Ne, net aš pavadinimai. sakyčiau ratai. Ratai. Va gerai, ratai. Ir tiesiog yra, Padangos. va padangas, va, net geriau iš tikrųjų. Tai Tiksliau, yra padangų guma, reiškia. Ta prasme. va. Jo. Jo, ir tiesiog tu į vakciną, kad įdedi, tu padangumą įdedi, nes jos tavo kūnas niekada nematęs, tada kūnas maždaug, what the fuck, aš čia per padangumą, dabar nepatinka man jį, nudubasinam. Ir tada, kai jau ateityje atvažiuotų virusas su visa mašina, su visa viskuo, tavo kūnui užtenka, plaštas padangas, žinau, jos nieko gero, dabar bombarduojam, suniukinam iš karto. Ir dan. Ir viskas. Va, konceptas visas paaiškintas. Bent Taip, man taip atrodo. eliminuoja padangas, nesvarbu kokia mašina buvo, Jo. ar Lamborghini, ar Ferrari, Viską. ar VAZ 2101. Ta prasme, Taip. be padangų ta mašina niekur nevažiuoja. Jo, ir viskas, ir veikia.